Koks tavo vardas? Ar tu čia pirmą kartą? Būk drąsus. Mano vardas Saulė. Čia mano klasės draugai. Gustas ir Rusne. Mes jau esame ketvirtokai. Tuoj pabaigsime šią mokyklą, o tu tik pradėsi. Kaip tau čia bus smagu ir įdomu? Mes šioje mokykloje jau viską puikiai žinome. Ateik supažindinsime tave su Žibutelio pradinė mokykla. Tai kaip manot, kaip mūsų mokyklos vaikams sekasi dainuoti? Turbūt neblogai. Žinote ką, einame ir patikrinkime. Repuoti. Nesvarstydami, kodėl ir kam. Jeigu šita žemė kam priklauso, tai pirmiausia, žinoma, vaikams. O mes gi esam tie, kurie jų laukia, laukdavo ir lauks visais laikais.